Šiandien vėl buvau jau po ilgo ganėtinai laiko tarpo. Pagavau tą savo vėl vaikišką juoką iki užpilvo užsiėmimą, bekalbant su 80-mečiu senuku. Apie tai, kaip... Pasidalinsiu to. Tie dėdulės pastaruoju metu vis susitinku aš tokius, bet rimtai visi 80-mečiai, kur, kaip vaikai mes vis pasijuokiam. Ir gal suvaikėja jie, tai ir aš prie tą pačią. Arba aš neužaugus, o jie jau suvaikėja. Tai buvo apie tai, kad jisai, ten savo gyvenimą pasakojo, sako, aš turiu už ką valgyti, bet sako, aš, noriu kažkaip užsispyriau išbandyti save, dirbti botanikos sode. Ir sako, bet po mėnesio supratau, kad, čia nėra taip lengva, bet išdirbsiu aš tos 3 ar kiek ten tų mėnesių. Ir sako, kad aš rašliavoju biškį, bet pasirodo rašytojas ir nemažai tų knygų, daug prirašęs, bet kelias tik išleidęs. Ir šiaip ten savo visą tą gyvenimą supasakoja pusę. Ir sako, aš biškį neprigirdžiu, nes ten jaunas buvau, durnas buvau, ten tarnybai turbūt buvo, ar kur ten žodžiu. Nežinau, aš ten biškį nesuprantu tų visų terminų. Tai sako, ir dabar, nelabai aš prigirdžiu, bet sako, supratau, kad čia, sako, visi ateina tokia ramybei, muzikos garsios nėra ir kalba tyliai, ramybei, tokioj net mašinos taip tyliai važiuoja, sako, aš dar labiau nieko negirdžiu. Ir sako, tai eina kokia nors moteris, kokia vadovė, ten jo jau laukų. Ir ką nors man sako, o gal net ne man sako, matau, kad kažkas kalba, aš nieko nesuprantu, tik linksiu galvą ir bandau suprasti, susikurti, ką jinai čia galėjo man sakyti, kaip dėjom juoktis abudu. Sako, jungiu fantaziją ir galvoju, ką jinai čia man pasakoja. Tai tai norėjau pasidalinti iš tikrųjų tuo atvirumu. Jis išpūtęs akis irgi man žiūri, mane aš pasakoju savo idėjas apie pasaulį, apie jo matymą, apie tas vizijas. Jis sako, kadangi šiandien buvo mano tame amplua paskutinė diena, taip gavosi, visgi pervertinau savo galimybės, tiksliau nemaniau, kad į tokias sąlygas papulsiu, bet greičiausiai prisijungsiu prie gretų, tų, kur iš tikrųjų reikia dirbti su žemė. Ir gal su tuo senuku dar ir būsim kolegos. Ir sako, tai tu rytoj būtinai ateik, aš tau tą knygą atnešiu. Sako, sako, man tai jinai labai įdomi, gal tau nebus tokia, sako, gal nuobodoka, bet man tai nenubodė, aš tiek dėjau juoktis, nes, sakau, tai ne veltui jūs įrašė, turbūt jau tai tikrai nenubodė, tai tas tiek dėjo pažvengti. Tai tie tokie nusiemus tas tikrai kaukės visas, tas tikrumas, natūralumas mūsų ir buvimas nuoširdume ir paprastume atrakina tos visus mūsų gniaužtus, tos visus mūsų susistagarėjimus kažkokius. Ir turbūt tas sąžiningumas visada su savimi, buvimas savo tiesoje ir nebijojimas pasitikėti gyvenimu. Vis tiek kiekviena pabaiga atveda į naują kažkokią tai pradžią. Ir svarbiausia išlikti sąžiningu su savimi ir stebėti, kaip tas gyvenimas mus veda, kur jisai mus veda, kam ruošia. Kokie tie paruošimai, nesispirioti, nedaryti nieko per prievartą, kaip nuostabi vadovė. Jau iš tikrųjų, kur tik einu, visur tokie nuostabūs žmonės, tokie, visiems norisi tiesiog nusilenkti iš pagarbos, iš meilės. Patekau tikrai pas meistrus, pas profesionalus, kurie tiekia maistą. Mūsų visam elitui, tiksliau valdančiajam elitui ir tiesiog, matyt,
matyt, taip viskas turėjo būti, bet per trumpą laiko tarpą aš tikrai, kaip ir sako, įsiliejau į mūsų šeimą ir tokia didžiulė pagarba tai moteriai, vadoviai, kuri geba visus kampus apžiūrėti, apmylėti, išmylėti ir įtampos yra daug, bemiegės ištisai naktis, o jinai jau garbingo amžiaus ganėtinai ir tokia gyvybinga, tokia, nes negali tokia nebūti, Tai šiandieną taip gera širdimis kalbėtis, taip sielos ir kalba ir tai, manau, aš pas ją tikrai dar ne kartą sugrįšiu, tos išminties, tos stiprybės, pasimti, ką ir kalbėjom viena su kita, kad to įkvėpimo, to pasitikėjimo liepia man pažadėti, kad aš darysiu savo, kažką darysiu savo ir nebebėgsiu nuo savęs, bet kažkaip žadu bėgti vis dar pas tos augaliukus, bent pusiai dienos ir darysiu tam, kam esu tikrai labai stipri. Tai norėjau tiesiog pasidalinti, kaip mus gyvenimas atveda visada pas ten, kur mus turi atvesti. Ir visada matykim tuose žmonėse. Tik grožį kaip šiandieną ir tam sako, bet yra tokių su to senuku. Ir jisai pats sako, aš labai, žinok, čia tik atrodo, kad aš labai geras, aš labai blogas žmogus, sako, aš labai piktas, aš labai toks, negatyvo, daug burbų, ten žodžių ir taip toliau. O sakau, būtent tokie žmonės ir yra tyros širdies, kurie ir patys nuoširdžiausia, tai jau yra nuostabūs žmonės, kurie geba pasakyti, kad jie nėra geri, kad jie kurie mato savo šešėlius, mes juos visi turim, o ne tie, kurie neigia juos. Ir pačio bjauriausio charakterio žmonės, man atrodo, patys yra gražiausio charakterio, kadangi jie neslepia to, priema tai ir būnam tikrume, nebijo tos savo pusės, jie priema. Tad nebijok ir tu, mes visi turim savo šešėlinės pusės, visi turim savo pamokas, nebijok savo pamokų, priimk jas, apkabink ir tuomet tik tais gali iš tikrųjų būti tiesoje su savimi ir tai pasiekti nuostabius dalykus ir pasiekti pačius aukščiausius klodus savo šitam įsikūnyme, savo esaty, kuriuos gali pasiekti. Ir tai sako, labai piktų žmonių yra, labai negerų žmonių irgi yra, o aš sakau, aš jų nematau, aš nežinau, tai gal aš tada kažkokiam keistam pasauly gyvenu. Aš nepažįstu blogų žmonių nei vieno blogo žmogaus. Tai jis žiūri mane, sakau, bet gal dėl to, kad meilė atrakina visas ribas, visus nukausto, nuginkluoja visą tai, ką mes vadinam blogas žmogus. Ir kai tu žiūri žmogų, nevertinant jo gerą, blogą, faktas, kad tu matai, visi mes turim. Ir aš pati turiu, visi mes turim labai daug bjaurių dalykų. Bet kai tu žiūri į visumą ir tu matai už tų dalykų, tu matai širdį, tu matai tą tikrumą, širdį tą, kuri galbūt nesirodo ir yra ten po 9 spynom užrakinta, tada ir vis tiek tu kalbi su širdimi, tada tas žmogus vadinamas blogas kabutėse, jisai nebeturi priežasties tokių būti, nes kažkas kalba tiesiai su jo širdimi, o širdis niekada negali būti bloga. Širdis savaime yra meilė. Ir tam, aišku, galim tą ego širdį, kalbėti apie tą ego širdį, bet čia jau filosofija, aš kalbu apie tą tyrą esatį mūsų, tą tyrą širdį, tą virš visų pamokų širdį, kada mes visi esam iš ten pat ir visi esam į ten pat einame. Ir galų gale visi norim ir mylėti, ir būti mylimi. Tai kada tas poreikis yra
užslopinamas, užgniaužiamas ir užtramdomas, užrakinamas, tuomet mes ir tampam pikti, tuomet mes ir tampam tie kabutėse blogi žmonės, nes užrakinam savo širdutes. Aš pati labai aiškiai matau ant savęs, kada esu neįsipildyme savęs, kada užmirštu savo tą tikrumą, tą vaikiškumą, tą juoką, tą savo šventę, vidinę šventę, skleidimą į pasaulį, to džiaugsmo, nuostabaus džiaugsmo ir lengvumo, to pojūtį, ramybės, tikrumo to, tada aš labai tampu grubi, labai tampu arogantiška. Tai mano šešėliai, tampu labai pasikėlusi, tas kabutėse, toks arogantiškumo, susispyrusi, nuo vaikystės ne veltui ta ožka vadinama ir tokia, bet kietai jau užsispyrusi, tada ego didelis išaugo, tas toksai, kas per du aš, kažkoks tai. Ir visa tai vien dėl to, kad mes nusisukam nuo meilės, nusisukam nuo savo širdutės, užveriam ją, neskauda. O kai leidžiam tam skausmui tekėti per mus, priemam vis labiau į save, nebėgam nuo skausmo, priemam, kvepuojam, giliai kvepuojam, ateina tada mums įžvalgos, ateina kiekvienam skirtingai, ateina suvokimai kažkokie, ateina supratimai, ateina atsipalaidavimas, tada mes pradedam giliau kvepuoti ir tuomet mes vėl mylim visus ir visą šį pasaulį, net ir grubų, net ir visą išorėje arogantišką, piktą ir ten visokį kitokį, tai yra vėl mikro makro pamokos. Ir vis tiek tai mylim. Tai tuomet, nebesupranti, tai kur tas blogis? Jo nėra. Kur tas blogis? Kur tie blogi žmonės? Jų tiesiog nebelieka, nes viskas tampa viena, viskas tampa reikalinga. Visi gyvūnai gyviai, kurie kelia mum baimę ir visi tie, kurie kelia mum skrydžio pojūtį ir visi tie, kurie ragina gyventi. Tai va, rytoj gausiu knygą, galbūt, jeigu turėsiu kvėpimą, pasidalinsiu ir su jumis, nors sakė, jau visas išdalino, išpardavė ir tiksliau išdalino, nelabai neturėjo ką išparduoti. Tai gal ir nebus progos įsigyti, bet kiek žinau, procese yra eilėraščių knyga, natūraliai žmogaus iliustruojamo, jo rašomi eilėraščiai, tai sakė, 3-2 mėnesių bėgyje būtinai ją padovanos. Ir aš tuomet, jeigu bus įkvėpimas, pasidalinsiu su jumis, nes manau, kad tokie kūriniai, ir jisai sako, kad, tų knygų nebeskaito, nesakau, ir aš rašau, tai kažką rašalioju, tai sako, kad tų knygų nenoriu jūs nuvilti, bet nelabai kas skaito. Tai aš visgi dievinu knygas ir tie rašytojai, kurie taip atkuklinasi, neturi, kaip ir sako, neturėjau aš to dėdės, kuris viską užtartų, tai ir žurnalai jų straipsnių be kyšių neėmė ir taip toliau. Tai va tokie rašytojai, gal jie ir neturi to, nes, kada yra brangus kūriniai ir žema knygų viršelius, tai dažniausiai būna, ne visi tokie savo vidinę kokybę iškeliantis save, kartais yra ir kitaip, bet tie tikri rašytojai, po kiek laiko tik jie išsiryškina, kada jau jų senai gyvų tarpe nebelieka. Tie visi išminčiai mūsų, genijai, suprasti būna tik tais po kažkiek nemažai laiko. Tai aš tikrai atrandu tokius žmonės, mano kelyje jų yra begalės ir aš juos matau, tos genijus, net ir jie patys savęs nemato, aš juos matau. Tai kai kurie genijai net neįsivaizduoja, kokie yra genijai ir vis dar yra procesai, tai aš turiu garbę tikrai su nemažai tokių bendrauti, net nebūtinai fiziškai. Tai
Tai tuo ir žavus tas mūsų leidimas gyventi savo pagal širdies vedimą, kada mus jinai atveda tarp visada tik nuostabių žmonių. Pasitikėk savo širdimi, pasitikėk gyvenimu, pasitikėk viskuo ir džiaukis. Leis sau juoktis, juoktis, juoktis ir švytėti.